Ramus ir gilus miegas yra geros savijautos ir puikios nuotaikos garantas, todėl svarbu išsirinkti patogų, jums labiausiai tinkantį čiužinį. Pagrindinės tokio čiužinio savybės yra geras prisitaikymas prie kūno formų, vėdinimasis, higiena ir ilgamžiškumas. Istoriškai taip susiklostė, kad labiausiai paplitę čiužiniai yra metalinių spyruoklių čiužiniai. Vėliau atkeliavo čiužiniai iš putų poliuretano. Šitie čiužiniai pasižymi geriom prisitaikomom savybėm, tačiau jie sunkiai praleidžia orą. Tuo tarpu spyruokliniai čiužiniai, jie puikiai leidžia orą, kadangi ten yra dideli tarpai, tačiau jie netaip kokybiškai prisitaiko prie mūsų kūno ir spaudžia jį atgal. Šiuo metu rinkoje atsirado tokia naujiena, kaip putų poliuretano spyruoklis. Tai reiškia, kad jis iš abiejų technologijų pasiima geriausia, tai yra prisitaikymą iš putų poliuretano čiužinių ir laidumą orui iš metalinių čiužinių su metalinėmis spyruoklėmis. Unikalios minkštos ir elastingos putų poliuretano spyruoklės kiekviena atskirai reaguoja į kūno svorį, formą ir judesius. Jos nėra sujungtos viena su kita, todėl judesiai iš vieno čiužinio krašto nepersideda į kitą. Dar viena geroja šio čiužinio savybė yra trys komforto zonos. Tai reiškia, kad šis čiužinys pristaiko prie mūsų kūno skirtingose vietose. Per vidurį, kur mums reikia daugiausiai palaikymo, šis čiužinys yra kečiausias, kadangi jam reikia tenka išlaikyti didžiausią svorį. O iš krašto jis yra minkštesnis, kadangi galvos zonoje ir kojos zonoje mums nereikia tokio stipraus palaikymo. Šio čiužinio pagrindas yra sudarytas iš trijų dalių ir yra dvi pusės. Vidurinėje dalyje yra Octospring spyruoklės. Jas iš dviejų pusių supa dar du putų poliuretano sluoksniai, kad mūsų pagrindas būtų tolygus, kad mes nejaustume pavienių spyruoklių. Viena pusė yra minkštesnė, kita yra kietesnė, todėl kiekvienas žmogus gali prisitaikyti šį čiužinį pagal savo poreikius. Korėta spyruoklių struktūra užtikrina pastovę oro cirkuliaciją, todėl čiužinys yra nuolat vėdinamas ir visuomet išlieka sausas ir higieniškas. Oro srautas čiužinyje neleidžia atsirasti pelėsiui ir grybeliui. Octospring tai naujųjų technologijų bei puoselėjimų tradicijų rezultatas, skirtas specialiai tiems, kas nori miegoti ant aukščiausios kokybės čiužinių ir nejausti jokios drėgmės ar karščio. Tam, kad kūnas po dienos darbų galėtų atsipalaiduoti, čiužinys turi būti pritaikytas jūsų svoriui, kūnų ir miegojimo įpročiams. Jis turi būti kokybiškas ir patogus.